Nors Žalgiris pradėjo 4 pergalėmis Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau klubo direktorius Paulius Motiejūnas na ir atkreipė dėmesį, tai kaip tos pergalės buvo pasiektos. Galima pažymėti, kad Jurijus Dovcas garsėja savo gynybą, dėl ko dabar ir buvo akcentuojama labiausiai ir kalbama, kad žalgiriečiai stringa savoje aikštės pusėje, čia Janis Strelnikas. Čia Žygimantas Jasinavičius labai gerai uždinaino Kalnietį, o čia Nilsas Gifai. Jo dar vienas dvitaškis varžovo pražangą šį kartą. Nu, po tos pertraukėlės. Nu, Žalgiris. Matas Vaitkus dar nėra pasiruošęs pilnai padėti Žygimantui Jonaičiui, nors ir turėjo gerų savo atkarpų. O čia tolimas kvietimas. Gifai. Buvo užtvara ir Gifai vėl. Po užtvaro žaidžia pat šį kartą jau veržiasi krepšį. Lukošiūnas. Ištampyta Neptūno gynyba, geras Ulanovo kirtimas ir Karolis Lukošiūnas. Na, vėl bando išlysti iš užtvarų Karolis Lukošiūnas, ieško savųjų progų. Provokuoja metimą Emanuelį Mūdį ir čia nubaudžia afrikietis, 3 taškai. Jankūno perdavimas neatsargus ir Žygimanto Jonavičiaus perdavimas, 2 klaidos, apsikeičia komandos, čia Artūras Milaknis, tranzicija 3 taškai. Ir Emanuelis Mūdį dabar patekęs į 3 varžovus pastus, sugeba surasti Artūrą Milaknį, atrodė. O Mūdėj, vėl su kamuoliu iš Žalgirio gynėjas ir čia jau Neptūno gynybos klaida. Taip, čia ir Janis Strelnikas. Vienintelė kartu su Kauno Žalgiriu šį sezoną dar nepatyrusi pralaimėjimą Lietuvos krepšinio lygoje. Gifai iš 3 taškų zonos ir Nils Gifai. Tie procentai Lietuvos krepšinio lygoje, kalbant apie jo pataikymą iš toli, ne visai atspindėjo potencialą. Emanuel Mūdėj atsako tiksliu tuo Žalgiriui bėgti greitą polimą, tačiau dabar jau panašu, kad teks štai tokį sprendimą priima Strelnikas ir po dar vieno žalgiriečių tolimo metimo minutės per trukėlės jau prašo Neptūno vyriausiasis treneris. Ir čia yra atsiveria ir dar kita problema aikštės gynybos yra tai, kad atsitverti savo žmogų yra sunkiau, nes tu teki zoną, o čia Džošas Nybau. Ir čia jau gerai dalinasi kamuolio Emanuelis Mūdėj. Kalnietis. Jo, perdavimas Marekui Blaževičiui ir čia yra taip. Kalbant apie Žalgirio žaidimą Lietuvos krepšinio lygoje. Čia prasideda 4. kėlinys, Artūras Milaknis iš toli ir pataiko. Ir įtraukė lanką. Bei įdomi jo gėlo statistika šiose rungtynėse. 7 taškai, 5 atkovoti kamuoliai ir 5 rezultatyvūs perdavimai. Mantas Kalnietis ir Džošas Nybau. Pasaugo komandos draugą, na, žaidėjas lipantis ant lentos, lipantis ant lango kiekvieną kartą ir kovojantis visose situacijose. Ir Žalgiris vis dažniau susikūrė tų antrųjų šansų, antrojo rungtynių dalyje 8. Puolime atkovotas kamuolys dabar, perdavimas Gifai šis iš 3 taškų zonos ir labai daug. 3,5 minutės. Šiek tiek netikslus Mūdėj perdimas, tačiau randa Džošą Nybau ir dar vienas Džošo dėjimas į vakarą. Na ir su kokia energija Džošas Nybau. Na 98-79. Toks galutinis rungtynių rezultatas.